Tęsiame laidą Rytas tiesiogiai ir keliaujame prie antrosios šios dienos temos, kuri susijusi su Rūta Meilutytė. Rusijos žiniasklaida bado pirštais į Rūtą Meilutytę. Jis smerkė Juliją Jefimovą, dabar pati gaus diskvalifikaciją. Skelbia publikacija portale lrytas.lt. Priminsiu, jog vakar paaiškėjo, kad Rūta Meilutytė 3 kart iš eilės nebuvo pasiekiama dopingo kontrolieriams ir būtent dėl šios priežasties ji gali būti diskvalifikuota laikotarpiui iki 2 metų. Studijoje šią temą mes kalbame su 3 kart olimpinėse žaidynėse dalyvavusiu plaukiku Vytautu Janušaičiu. Labadiena. Labadiena. Kaip reagavote į šią žinią? Na, iš tikrųjų, netikėta buvo žinia, jo labiau, kad dėl neatvykimo, dėl neradimo 3 kartų, tai tikrai keista ir tas laikotarpis labai toks ribotas, likus 1,5 metų iki olimpinių žaidynių, tai tikrai labai žinia netikėta ir visiems tikriausiai. Paprastai, sportininkai kruopščiai pildo tas savo buvimo vietas. Aš žiūrovams priminsiu, kad tarptautinės dopingo agentūros kontrolieriai vykdo patikrą tose vietose, kuriuose savo buvimo lokacija nurodo sportininkai. Vytautai, ar kruopščiai ir detaliai paprastai yra pildomos tos anketos? Kaip į tai žiūri sportininkai? Man teko pildyti tą sistemą. Tikrai ne vienerius metus, bet tai buvo pradžia tos sistemos. Ir aš stengiausi kruopščiai tą darbą daryti, tiesiog reikėdavo pasėdėti, nes reikėdavo visus adresus, jeigu užsienį kažkur esi, susižiūrėti ir bazių adresus ir taip toliau. Tai tas darbas turi būti atliktas, kruopštus. Lietuvos antidopingo agentūrai, primindavo, sakykime, tiem sportininkam arba federacijai informuodavo, kad jie nepildo arba jie vėluoja pildyti. Bet jeigu išpildai, tai čia tavo asmeninė atsakomybė, kad tu užpildai teisingai arba tu užpildai, kad tu tikrai būsi tuo laiku, kurį esi pažymėjęs. Rūta Meilutytė buvo nerasta net intervalu, kuris siekia metus, 2018 balandis, 2019 kovo 28. Toks tas intervalas, ar tai gali būti atsainumo padarinys? Ar tai yra atsainumo padarinys? Vienareikšmiškai tai yra žmogiškasis faktorius. Ta sistema turi, jeigu užpildi, turi kas ketvirtį, bet gali užpildyti ir visus metus į priekį. Tai jeigu užpildi ir tiesiog gal tau išgaravo, tu ten staigiai kažkur pasikeitė planai, ar savaitgalį išvažiavai, ar dar kažką, tai žodžiu, reikia prisiminti ir reikia vis nuolat ją atnaujinti, kad tu tave galėtų rasti 1 valandą per parą. Perspėja agentūra po antrojo neradimo, sakykime, kad tai jau gali būti paskutinis kartas. Ar sportininkas susilaukė tų raudonų šauktukų? Tai tikrai žino, kad tavęs nerado. Tave, nežinau, atvyko į tam tikrą vietą, tai be abejo, ne kažkur, kur aplinkui žmonių nėra, bet tai pranešė, mes atvykom, mes neradom, viskas, išvykom. Tai be abejo, Rūta tikrai žinojo, kad jas 1 kartą nerado ir 2 kartą nerado ir jo labiau, kad 3 kartą nerado, o tą taisyklę visi žino, 3 kartą nerandi ir tau grėsia diskvalifikacija. Jo atrodo, kad tu ir vengi. Ar galime atmesti versiją, ar visgi ta versija lieka, kad galbūt Rūta Meilutytė negalvojo apie tolesnę sportininkės karjerą? Pasigirdo ir tokių kalbų? Tikrai nemanau, jo labiau, kad ta informacija tikrai jos nemažai buvo. Jis buvo grįžus į Lietuvą ir sveikatos, kiek žinau, problemos buvo. Ir išvyko į Ameriką atgal, tikiuosi, neatostogauti, o rimtai ruoštis. Ir jo labiau, kad buvo skelbiama, kad čia gegužės 18 ar 19 dienomis turėjo dalyvauti varžybose. Kokias pasekmes sportininkės karjerai gali turėti štai tokią diskvalifikaciją? Tie metai tai nėra tragedija. Tikrai N pavyzdžių, kurie ir vartojo ir dopingus, ir grįžo į sportus, ir sėkmingai. Tiesiog tai pasiekmės pačiam žmogui, psichologinės tikriausiai, kaip save motyvuoti, metus sportuoti,
dėl kokio tikslo, sakykim taip, versti save dirbti, sunkiai dirbti, kad tu iš karto grįžtum po metų į aukščiausią savo formą ir jo labiau reiktų normatyvus olimpinius vykdyti ir dar suspėti į olimpiadą. Ar tai yra įmanoma? Pagal laiką, sakykim, įsivaizduoju, kad ta diskvalifikacija bus tik metai ir nuo paskutinio jos neradimo, tai tas tikrai įmanoma, bet sakau, reikia sportuoti visus metus realiai, reikia ruoštis varžybom, kai tik baigsis diskvalifikacija, dalyvauti varžybose ir įvykdyti normatyvą. Nuo ko priklauso, šiek tiek detalizuojant, kokios trukmės bus ta diskvalifikacija? Kaip suprantu, minimumas yra vieni metai, maksimumas du. Pagal ką nustatoma bausmė? Neįsivaizduoju pagal ką, bet čia galima spėlioti ir tikėtis, kad ta diskvalifikacija bus tik metai, jo labiau, kad Rūta pati prisipažino, kad jinai taip jos nerado, jinai pati kalta ir manau, kad visgi kas priima sprendimus, tai žmonės ir atsižvelgs, kad tas olimpiada, kad galbūt mūsų šaliai tai svarbu ir ta diskvalifikacija minimali bus. Iš to, ką girdėjome, tarsi nėra tyčinio vengimo požymių, ar ne? Kaip ir taip. Ir būtent tai gali lemti tą faktą, kad bausmė bus tik tai vieni metai, ar ne? Tikėtina. Dabar yra gegužės 8-oji olimpinės žaidynės vidurvasarį. Kitais metais, grįžtant šiek tiek prie to ankstesnio klausimo, ar gavusi galimybę labai trumpai Rūta Meilutytė dalyvauti varžybose, įvykdyti normatyvus, ar tokio lygio plaukikė gali tai padaryti pakankamai staigiai iš, tarkim, vienų varžybų kvalifikuotis? Žinoma, jos asmeniniai rezultatai gerokai aukštesni negu olimpiniai normatyvai. Ir mes nesam ta šalis, kur, sakykim, 10 eilėje po Rūtos vienodo lygio, kurie bandys atsirinkti. Tai mes turim Rūtą realiai vieną, galbūt dar vieną mergaitę įvykdyto A normatyvą. Kas ta kita olimpinė viltis? Teterkova, kuri mus nustebino jaunimo žaidynėse, iškovodama medalius, tai tikimybė yra, kad galbūt jinai, bet vėlgi, į olimpiadą užtikrintai važiuoji su A normatyvu ir du žmonės vienoje distancijoje gali važiuoti su A normatyvu. B normatyvas šiuo atveju tikrai netinka. Bet Rūtai B normatyva po tokios pauzės pretenduotų ar nepretenduotų? Ar būtų aukščiau jo? Vėlgi, į olimpiadą yra ribotas plaukikų skaičius. Ir iš mano patirties dar sportuojant, esi garantuotas, kad tikrai važiuosi su A normatyvu. B normatyvas turi labai arti A normatyvo būti, tai da galbūt šansą turi. Bet aš manau, šito olimpiadoje tai tikrai nebus tokių, kurie su B važiuos. Reikia A normatyvo ir vėlgi rūtai vykdyti, tai reikia būti geros sportinės formos ir varžybų įtrauktų į kalendorių, kuriuose gali vykdyti normatyvus. Kiek ta sportinė forma, mums spekuliuojant apie galimą metų diskvalifikaciją, gali kristi per tokį laikotarpį, be varžybų? Gali, sakykim, kontrolinius startus ir imituoti varžybas per treniruotės, susidėliojęs visą metų ciklą, bet, vėlgi sakau, reikia visus metus sportuoti, dėlioti planą, lyg niekur nieko, kaip sakant, ir imituoti, kad nesi diskvalifikuotas, o kontrolinius startus daryti tiesiog, manau, tokiu treniruočių pobūdžiu arba planuoti, sakykim, formą įeiti kažkokiu tai laiku, pasitikrinti, ar tu teisingą linkmę dirbi, tiesiog juodai dirbti visus metus ir tikėtis, kad o čia pasieksiu kažkokią tai formą, gerą formą įvykdinu, taip negali. Fiziškai, tai bet kokiu atveju įmanoma, psichologiškai ar įmanoma ir ar įmanoma psichologiškai konkrečiai Rūtai Meilutytei? Na, čia tikriausiai sunkiausias aspektas žmogui, perlipti per save, visus metus dirbti, nežinau, kiek tą įtakos turės finansinę prasme, jos tolimesniam pasiruošimui arba tolimesniam treniruočių procesui, tai čia kitas klausimas, tai nežinau, ar tas finansavimas toliau bus, ar visgi nutrauks ir tarkim, ar rėmėjai, ar kažkas
ar pačios finansai leis treniruotis, kur treniruotis, su kuo treniruotis ir taip toliau. Čia dabar jau kiti dalykai prasideda. Vėlgi, bandant spekuliuoti, kadangi turime minimaliai informacijos, bet tarkime per metų dviejų laikotarpį tokio lygio sportininkai, kiek galima prarasti komercinės naudos, finansų, pinigų? Na tai vėlgi priklauso, kiek tų komercinių varžybų yra, kiek tu tenai gali tokio lygio sportininkus kviečia ir net moka, kad tu tik atvažiuotų, neskaitant, ką tu gali laimėti plaukdamas, rėmėjai, sunku pasakyti, kiek tų rėmėjų, sunku pasakyti, kiek federacija, ar turės visiškai nutraukti jos finansavimą, pasiruošimo finansavimą, kiek olimpinis Lietuvos komitetas į tai žiūrės, ar vėlgi irgi nutrauks finansavimą metam laiko, sunku pasakyti. Jeigu šie trys neįvykę patikrinimai yra atsainumo padarinys, galbūt tai siunčia ženklą rėmėjams? Galbūt, nu, kažkiek gali pasakyti apie žmogą, jis nėra atsakingas, bet, nu, rėmėjams svarbiausia, kad tu galėtum laimėti medalius, kad tu jiem atidirbtum, tai tas tikriausiai svarbiausia. Apibendrinant tai, ką kalbėjome, ar yra čia vietos kitoms versijoms, dėl ko neįvyko patikrinimai, ar tai tik ir tik atsainumo padarinys? Na vėlgi, sprendžiant pagal paskutinį atvejį, kai nepakeitė, anksčiau išskrido į Ameriką, o buvo parašyta, kad, tarkim, sistemoje, kad jinai dar vis Lietuvoje, nu, tai matyt, čia tik žmogiškoji klaida, kad tu pamiršai pakeisti savo išvykimą arba tą vietą, kad tu jau šiandien ne Lietuvoje, o jau Amerikoje. Tai aš tik tokią versiją priimu. Kągi, baigiant mūsų pokalbį, galbūt šviesesnė nata, Rūta Meilutytė, na, ties klaustuku vis tiek tokio olimpinėse žaidynėse, bet kitos Lietuvos plaukimo viltis artėjančiose olimpinėse. Kokios mūsų perspektyvos? Na, aš manau, plaukimas vėlgi nustebins ir bus tikrai medalis ateinančiose olimpinėse žaidynėse. Aš labiausiai tikiuosi iš Dano Rapšio, nes jis matosi, kad tendencingai ir kryptingai eina to tikslo link. Kągi, ačiū Vytautai, kad atėjote pas mus, ačiū už tai, kad padėjote apžvelgti šią situaciją. Laida Rytas tiesiogiai dar grįš į tiesioginį eterį. Dabar labai trumpa pauzė, o po to sužinosime, kągi, matysime toliau šiandien Lietuvos ryto televizijos programoje. Likite įsijungę.